Reikia taip stogo daryti, kad nereiktų lyginti. Nuo to reikia pradėti. Jeigu tvarkingai viskas yra padaroma, tai lygint beveik nereikia, lygint nebent pačią apatinę lentą, ten keli milimetrai, jeigu vaikšto, ar išlyginti. O bendrai viso stogo nereikia lyginti. O Marijau, ar įmanoma padaryti taip, kai keičiamas stogas? Ant seno? Ant seno. Sudėtinga. Ne, aišku. Seną jau reikės lyginti. Nebent prie senų gegnių būna variantas, dedasi prie šono naujus gegnius, tai jos tada įsilygina. Bet jeigu ant tų pačių, tai